Pirmojo pasaulinio karo metais naudoti įvairius cheminiai ginklai, vienas jų geltonos spalvos dujos, vadintos garstyčių dujomis. Ieškodami priešnuodžio šioms dujoms, mokslininkai pastebėjo, kad jose esančios cheminės medžiagos labiausiai pažeidžia karių kaulų čiulpus. Kadangi kaulų čiulpų ląstelės tam tikromis savybėmis panašios į vėžinės ląstelės, mokslininkai susimąstė, o ką jeigu garstyčių dujas panaudojus kovoje su vėžiu. Ši idėja buvo įgyvendinta 1930 metais, kai medžiagos iš garstyčių dujų buvo suleistos vėžiu sirgusiam žmogui. Tai buvo chemoterapijos eros pradžia. Šiandien chemoterapijoje naudojama didelį įvairovę vaisto, o chemoterapija yra vienas pagrindinių kovos su vėžiu metodų. Tačiau tikrai ne pats saugiausias. Siekdami išspręsti šaltinių reiškinių problemą, mokslininkai tiria naujus vaistus, kurie galėtų būti panaudojami onkologinių ligų gydymui. Apie tai kalbuosi su visiškai neseniai šioje sferoje disertaciją apsigynusi Vilniaus universiteto gyvybės mokslo centro mokslininkė, kalbuosi su daktare Joana Smirnovienė. Sveiki! Sveiki! Na ir pagalvau, kad šią mūsų temą būtų visai gerai pradėti nuo tokio pasikartojimo apskritai, kaip atrodo tas naujų vaistų kūrimo procesas, kokie etapai sudaro ir panašiai. Ir taip pradėjau, o kadangi jūs dirbate tame pirmajame vaistų kūrimo etape, tai nuo jo ir pradėkime, kuo ypatinga šis etapas, kas jo metu vyksta. Tai galime pradėti nuo pradžių. Bendrai vaistų kūrimas sudaro, ko gero, tokios pagrindinės keturios fazės. Pas procesas yra labai ilgas, trunka vidutiniškai 10-15 metų. Kaina yra didesnė nei 1 milijardas Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Esant dideliam poreikiui, kaip matome pandemijos atveju, procesą galima tikrai pagreitinti ir vaistus ar vakcinas sukurti greičiau. Tai kaip minėjote, taip dirbu pačiam pradiniam vaistų kūrimo etapą, tai pradinis etapas yra vykdomas mėgintuvėlėje, tai pirmiausia yra identifikuojama liga, kurią mes norime gydyti, tarkim vėžys, ir yra atrenkamos medžiagos, kurios yra susijusios su vėžio vystymuose. Mūsų atveju mes tyrinėjame baltymą, kuris užrūkština vėžio aplinką. Taigi ieškome molekulių, kurios galėtų tą užrūkštėjimą sumažinti, galėtų užslopinti tikslinį baltymą arba fermentą, kuris yra atsakingas už vėžio vystymąsi. Tai kai užslopinam to baltymo veiklą, taip galime stabdyti ir vėžio vystymąsi. Tai tam, kad galėtume sukurti tokias medžiagas, reikia pasitelkti daugybę įvairių įrankio. Pirmiausia, aišku, turime sukurti tokią sistemą, kurioje galėtume tyrinėti. Negalime vaistų tyrinėti su žmonėmis, kadangi tai būtų labai, labai pavojinga, galbūt nukentėtų daugybė gyvybių, kaip ir mūsų istoriniai atvejai rodo, kad iš tikrųjų pradžioj būdavo atliekami tyrimai su žmonėmis, žmonės bandė vartoti vairiausius augalus, įvairias medžiagas, vieni pasveikdavo, kitiems dėja nepasisekdavo. Taigi šio laikinės technologijos leidžia pirminius eksperimentinius etapus perkelti mėgintuvėlį. Tai pirmą galime pasigaminti baltymą, kuris yra toks pat kaip žmogaus organizme, kuris yra vėžio modelis. Tai šiais laikais, šiais būdais galime naudoti bakterijas, tarkim, kad bakterijos pagamintų tokį patį baltymą, kuris yra žmogaus organizme. Kai turime baltymą, galime tuomet žiūrėti, kokios medžiagos, kokios vaistinės kandidatinės molekulės gali ar padidinti jo aktyvumą, ar slopinti. Vaistų atveju ieškome molekulių, kurios slopintų baltymo aktyvumą. Tai mes savo laboratoriją pasiremėm ir naudojam cheminės sintezės būdus. Galime cheminiais būdais išgauti potencialius vaistus kandidatus. Taip pat, aišku, būna ir kitokie baltyminės kilmės vaistai. Tai šiandien daugiau pasakosiu, ko gero, apie savo tyrimus, apie cheminę sintezę. Tai kai turime jau tą baltymą, turime cheminį junginį, tada tyrinėjom sąveikos, kaip susijungia. Turim suprasti, ar vaistas mūsų kandidatas tinkamas ar ne. Tai šitoj vietoj galim panaudoti spinos ir rakto modelį. Galim sakyti, kad spina tai yra tas baltymas, kuris yra susijęs su ligos vystymuose ir mes ieškome rakto. Rakto, kuris idealiai atitiktų spiną. Tai tuomet, kai raktas idealiai rakina spiną, tuomet taip užrakiname ligą. Tai jeigu raktas atitinka spiną, tai vaistas yra geras, jis yra veiksmingas, kadangi
veikia tiek paties baltymo efektyvumą, tiek sukelia mažai šalutinių poveikių. Kodėl vaistai sukelia pašalinius poveikius? Todėl, kad jie gali sąveikauti rakinti ne tik su liga susijusia spyna, ne tik tą baltymą, tačiau gali sąveikauti ir su kitais žmogaus baltymais. Tai vat, mums reikia to rakto, to vaisto kandidato, kuris būtų labai atrankus, labai specifiškas ir jungtųsi, sąveikautų tik su šiuo atveju vėžio ligoje dalyvaujančiu baltymu. Tai toks yra tas pradinis etapas. Taip gal. Šiek tiek prieš pokalbį pasidomėjau, tai žiniasklaidoje jau seniau pasakojate apie savo būtent tą taikinį baltymai, kurį yra nukreiptas, būtent nukreipti jūsų kuriami vaistai, tai yra karbonhidrazė 9, ir aš teisi? Taip. Tai mano klausimas būtų, kodėl pasirinkote būtent šį baltymą, juk chemoterapijoje naudojami vaistai, jų yra labai didelė galybė ir jie yra nukreipti į labai skirtingus taikinius. Tai kodėl, pavyzdžiui, nepasirinkote dirbti su tokiais vaistais, kurie būtų nukreipti vėžinių ląstelių DNR, o būtent sugalvojate tirti būtent vaistų sąveiką su tuo baltymu karbonhidrazė 9. Taip, tai šiuo metu chemoterapijoje taikoma apie 100 vaistų, tai jie turi skirtingus veikimo mechanizmus, tai kaip minėjote, gali jie atakuoti DNR tam, kad ląstelė nesidaugintų, tai iš principo, kodėl vėžys taip greitai plinta, todėl kad yra vėžinės ląstelės ir yra sveikosios ląstelės. Ir kai naudojam chemoterapiją, tai dažnai chemoterapija paveikia tiek vėžinės ląstelės, tiek sveikasias ląstelės. Tai vėžinės ląstelės dauginasi greičiau, tai dažniausiai ir jas veikia, tačiau kadangi paveikiamos ir sveikos ląstelės, tai gydomas pacientas tikrai labai prastai jaučiasi, jam yra sunku, silpnai jaučiasi, reikia daug laiko atsigauti. Tai šio laikiniai vaistai yra orientuoti į tai, kad būtų paveikiamos tik sveikos, kad būtų nesveikos, kad būtų paveikiamos tik vėžinės ląstelės. Taip, tačiau, kad tas vaistas nesaveikautų su sveikosiom ląstelėm, tam, kad būtų pažeidžiamos tik vėžinės ir pacientas galėtų gyti ir neturėtų daugybės šalutinių poveikių, kad turėtų energijos, kad nepykintų. Ir kad nebūtų kitų baisių padarinių, kaip plaukų slinkimas, tai šiuolaikiniai metodai orientuojasi į tai, kad paveiktume išskirtinai tik vėžinės ląsteles. Ir kodėl pasirinkom karbonhidrazę 9, tai yra toks baltymas, kurio nėra aptinkamas veikosiuose ląstelėse, tačiau jis išskirtinai yra ekspresuojamas. Tai jis atsiranda ir jo daugėja, kai yra vėžinė aplinka, kai yra vėžinės ląstelės. Taigi, slopindami būtent jo aktyvumą, galime paveikti būtent selektyviai, būtent tik vėžinės ląsteles, tačiau nesveikasias ląsteles. Tai aš kaip suprantu, dabartiniai tie chemoterapijoje naudojami vaistai, tai jie labiau tada į DNR nukreipti, ar kaip jūs ir minėjot, ar yra kažkokie vaistai, kurie jau yra į karbonhidrazę 9 nukreipti, ar jūs čia visiškai inovatyvius vaistus kuriate tokius pirmą kartą, kurie būtent atakuotų šitą baltymą? Yra taip ir DNR veikiančių, yra ir kitus baltymus veikiančių, tie, kurie dalyvauja, tarkim, DNR atakavimo. Tai mūsų atveju karbonhidrazei 9 vis dar nėra vaistų, tačiau pats baltymas, kaip sako 9, tai priklauso baltymų šeimai. Iš viso žmogaus organizme yra 12 aktyvių izoformų, tai yra 12 šeimos narių, kurie yra tarpusavį labai panašus. Ir jie dalyvauja tiek gliaukomos, tarkim, vystymėse, tiek vykdo daugybę svarbių reakcijų žmogaus organizme. Tai būtent tų medžiagų, kurios sąveikoja su karbonhidrazėmis, jau yra kaip vaistų. Vaistinėje gali atrasti, ko gero, apie 30 skirtingų molekulių. Tai jos yra naudojamos ir kaip diuretikai, ir kaip gliaukomos vaistai, ir kalnų aukštumų lygai gydyti. Tai šitas taikinys yra žinomas ir yra jau vaistai ligoms gydyti, tačiau žinom, kad jie sąveikoja su tais visais 12 šeimos narių, su visomis 12 karbonhidrazių, o ne su viena pasirinkta tikslinė. Dėl to yra įvairūs šalutiniai poveikiai, kaip nuovargis, kaip pykinimas, kaip galvos skausmas. Tai mūsų toks tikslas ir yra surasti tuos vaistus kandidatus, kurie sąveikotų, kurie slopintų tik būtent tą priešvėžinį taikinį, tik 9
šeimos narį, karbohidratazę 9, tačiau nesąveikotų su kitais 11 šeimos narių. Tai čia ir atsiranda tas spinos rakto atitikimas, kaip mes turim sukurti tą cheminę molekulę, kad jinai atitiktų tik tai karbohidratazės 9 aktyvų centrą, kad tik su ja sąveikotų. Pakalbėkime šiek tiek plačiau apie tą jūsų minėtą prieš tai cheminę sintezę, kurios metu yra kuriamos cheminės molekulės, kurios kaip raktas turėtų susijungti su karbohidratazė 9 ir ją nuslopinti. Tai būtent kuriami tie potencialūs vaistiniai preparatai, cheminės medžiagos vaistiniam preparatui. Tai gal galėtumėt papasakoti šiek tiek plačiau, kaip būtent yra gaminamos tos cheminės molekulės, kurios galimai ateityje virs vaistų. Tai bendrai, jeigu žiūrėtume istoriją, kaip tos molekulės buvo kuriamos, tai žmonės mėgdavo vartoti įvairius augalinius preparatus, tai kas augdavo jų aplinkoje ar gretimame miške, ir vėliau cheminės sintezės būdais būdavo atsirado būdas susintetinti, išgrįninti būtent veikliasias medžiagas. Tai atsirado cheminė sintezė ir tuomet pradėjo žmonės šiek tiek modifikuoti tas molekulės, prijungti papildomą grupę, atimti. Ir iš čia atsirado toks pavadinimas racionalus vaistų kūrimas, kad mes galime po truputį modifikuoti molekulę ir stebėti savybės. Ar jinai geriau, tarkim, sąveikuoja su baltymu, ar jinai geriau tirpsta, ar jinai atspari, tarkim, šviesos poveikiui. Tai iš čia atsirado tos molekulės, o pas mus laboratorijoje tai dauguma jų yra susintetinama. Tai aišku, esame įsigiję ir tas aktyves medžiagos, kurios yra vaistuose, kurios yra pagrindinės aktyves medžiagos, ir tuomet galim palyginti mūsų susintetintas medžiagas su tomis, kurios yra naudojamos kaip vaistai, ir tuomet lyginti savybės, ar mūsų kandidatinė molekulė yra pranašesnė ar mažiau pranašesnė. Tai šiuo metu jau laboratorijoje turim daugiau negu 1000 įvairiausių molekulių, esam padarę įvairiausių tyrimų ir atrinkę tuos vadinamus lyderinius junginius, kurie pasižymė geriausiam savybėm ir kurie yra tinkami kandidatai vystyti toliau link vaistinio junginio, link tikro vaisto. Tai kiek jau teko atmesti iš to 1000 tų potencialių junginių? Atmesti 990 maždaug. Apie 10 yra mūsų laboratorijai tų, kurios tinkamos kaip lyderiniai junginiai. Tačiau, vat, kaip tik dabar pasižiūrėjau prieš mūsų įrašą, kiek iš viso yra naujų vaistų pasaulyje sukūriama per metus, tai Amerikos vaistų federacija kasmet patvirtina tik apie 50 visiškai naujų vaistinių molekulių. Tai, kad mes turim pilnas vaistinės vaistų, tai dažnu atveju tai yra ta pati aktyvi molekulė, tačiau yra sudėtos skirtingos pagalbinės medžiagos. Tai matom tų vaistų labai daug, atrodo, kad jų yra daug, skiriasi pavadinimai, skiriasi pakuotės, skiriasi formuluotės, dozuotės, tačiau va tokių visiškai naujų aktyvių molekulių kaip vaistų, tai sukūriama labai mažai. Kaip minėjau, apie 50 molekulių visame pasaulyje per metus. Minėjote, kad dabar turite 10 likusių potencialių kandidatų, kurie galėtų tapti būtent vaistų. Tai kokius jums dabar reikia pasiekti rezultatus, kad jūs galėtumėte pereiti į kitą vaistų kūrimo etapą, tai yra prie klinikinius tyrimus? Taip, tai mes pasiekėm. Žiūrim, kaip molekulė sąveikuoja, tai vienas yra, kaip stipriai prisijungia. Tai kaip stipriai, tai galim sakyti, kokios koncentracijos reikia cheminio junginio tam, kad jisai turėtų poveikio organizmui. Tai kuo mažiau mums reikia junginio, kad pamatyti biologinį efektą, užslopinti baltymą, tuo jis yra geresnis kandidatas. Tai čia yra vienas parametras, o kitas parametras yra atrankumas. Tai mes žiūrim, kaip stipriai jungiasi su mūsų pasirinkta izoforma, tarkim, karbonhidrazė, 9 su vienu šeimos nariu, lyginant su kitais 11. Tai mums svarbu, kad ir būtų tas vadinamas atrankumas prieš vieną šeimos narį, lyginant su kitais, ir taip pat, kad būtų kuo stipresnis jungimasis, kad kuo mažesnės dozės vaisto mums reikėtų. Nes jeigu, tarkim, bus mūsų ten tabletė 0,5 kg, aišku, jinai bus neefektyvi. Tai vienas yra pradinis etapas, kaip turi su baltymu sąveikuoti, tuomet, kad pereit, kai turime tuos
lyderinius gerus junginius, pereinam į prieš klinikinius etapus, tai atliekami tyrimai yra ląstelėse, žiūrima, kaip veikia, vėliau atliekami yra tyrimai su pelėmis, tai yra būdai pelėje įsodinti vėžinį auglį, matuoti jo dydį ir tuomet, tarkim, dozuoti, duoti tai pelytį, leisti vėžinį auglį cheminį junginį, vaisto kandidatą ir tuomet tiesiog matosi arba auglys mažėja arba nemažėja. Ir žiūrim, per kiek laiko sumažėja, kaip pelytė jaučiasi. Tai čia yra tokie pradiniai etapai. O tai aišku, kaip vaistui, tai labai yra svarbus savybės, kad vaistas pakliuvęs į organizmą nepakeistų savo struktūros, kad netaptų nuodingas, kenksmingas, arba kaip tik, kad pakeistų į geresnę formulę. Svarbu taip pat, per kiek laiko pasišalins iš organizmo. Turbūt visi norime išgerti, tarkim, rytais kapsulę ir pamiršti, tačiau būna, kad vaistus kas valandą reikia gerti. Tam, kad jie būtų veiksmingi, tai yra daugybė tų parametrų, į ką reikėtų atkreipti dėmesį. Tai dabar, kai jūs keliausit jau kažkada ateityje į tos preklinikinius tyrimus, tai kiek tenai pateks jūsų kandidatų iš tų 10? Nes dabar, kaip suprantu, dar turite apie 10, tai dar turėtų sumažėti. Tai ar patenka vienas jau į tą kitą fazę vaistų gamybos, ar gali daugiau nei vienas patekti kandidatas? Galiu patekti ir daugiau, taip jeigu žiūrėtume statistiką, tai turbūt iš 100 000, kas kiekvieną stadiją, koks vienas iš 100 000 praeina. Tai kuo tolimesnėme etape suprantam, kad kandidatas blogai pasirinktas, tuo daugiau lėšų prarandama, kadangi su kiekvienu etapu tyrimai brangsta, po klinikinio eina klinikiniai tyrimai su žmonėmis. Tai jeigu šitame etape sužinosim su žmonėm, kad neveiksmingą kandidatą pasirinkom, tai labai didelius nuostolius turėsim. Dėl to yra tas svarbus pats pradinis etapas, kad tikrai teisingai atrinkti junginį. Tai pas mus yra keletas tų variantų. Tai aišku, yra kuriami ir nauji slopikliai. Dirba didelė žmonių grupė, apie 40 žmonių, ir biofizikų, ir biologų, ir chemikų, ir farmacininkų, ir gydytojų. Ir žiūrim, kokios tos molekulės turėtų būti. Bet iš tikrųjų, tai iš 100 000 vos viena molekulė tampa vaistu. Ir turi praeiti visus etapus ir kiekvienas, aišku, etapas vis sudėtingesnis ir vis brangesnis. Taip, tai mes sustojame prie klinikinių tyrimų. Kiek laiko jie vyksta? Ar tai yra ilgesnė fazė nei ta, kurioje jūs dabar esat pirmoji, ar kaip tik ta pirmoji yra ilgesnė nei prie klinikiniai tyrimai, ar vienodos trukmės? Tiesiog įdomu vat, taip eiti šiek tiek progresyviai į tolimesnės stadijas ir žiūrėti, kokia ta trukmė yra, kur mes daugiausiai laiko užtrunkame. Tai ko gero šitie etapai. Taip, galvoju, jeigu visas procesas apie 15 metų, tai pirmas, antras etapai, ko gero, apie porą metų trunka kiekvienas. Tai vėlgi, tas priešklinikinis etapas yra jau ir brangesnis, ir turim geresnės sąlygas turėti, ir turim turėti specialistus, kurie išmanytų tą darbą ir galėtų daryti, turim turėti ir sąlygas, ir finansavimą. Tai kartais į tai yra atsiriamama, kodėl užstringa tas etapas. Kadangi nėra galimybė atlikti tuos tyrimus, tai pas mus, aišku, gerai Vilniaus universiteto gyvybės mokslo centre, kad tos sąlygos yra galimybės dirbti su pelėmis ir atlikti tuos tyrimus. Bet tam, kad judėti toliau, pasirinkti sudėtingesnius gyvūnus, beždžionės, šunės, tai Lietuvoje šioje vietoje jau būtų apribojimas ir tikrai reikia ieškoti partnerių iš užsienio, investuotojų, kurie domėtųsi ir galėtų toliau vaistą vystyti. Na ir po prie klinikinių tyrimų eina klinikiniai tyrimai, tai aš kiek domėjausi, tenais yra 3-4 fazės ir kiekvienoje fazėje yra vis daugiau žmonių, kurie išbando tam tikrą vaistinį preparatą, tai ar aš esu teisi? Taip, tai pati pirma fazė yra tai su sveikais savanoriais, tam, kad tiesiog įvertinti vaisto dozę, kiek galima vaisto suvartoti, ar tai tarkim yra 1 gramas ar 10 gramų, ar sveikas savanoris gerai jaučiasi. Jeigu su sveikais savanoriais yra patvirtinama saugi dozė, tada pereinama į kitą etapą. Tai kitame etape būna jau ir sergantieji, ir sveikieji. Ir vieni gauna placebą, kiti gauna vaistą kandidatą. Ir juos, aišku, prižiūri gydytojų grupę. Ir gydytojų grupė dažniausiai taip pat nežino ir neturi žinoti, kuris pacientas gavo placebą,
o kuris gavo vaistą kandidatą. Kadangi psichologiniai efektai gali būti labai stiprus, tai tam, kad atmesti, įvertinti, ar tikrai vaistas kandidatas veikia, tai tam reikia. Reikia placebo, tos vadinamos kontrolės, kad palyginti rezultatą, reikia duomenų su vaistinė molekulė. Ir jeigu šitame etape yra įvertinama, kad vaistas saugus ir kad jis padeda, turi efektą tikrai žmonėm pagerėję sveikatos būklę, tik tada einama į sekantį etapą, kai yra didinama žmonių grupė. Tai tų sergančių dažniausiai yra iki 100 000, ir jeigu su tokia žmonių grupė gaunamas teigiamas efektas, kadangi vėl, jeigu dalyvauja 100 000, tai nebūtinai visiems 100 000 padės. Gali 70 000 padėti, o 30 000 nebūti iš vis jokio efekto. Arba gali būti šalutiniai poveikiai, arba silpni, arba stiprus. Tai vėl reikia žiūrėti, ar ta galima nauda tikrai nusveria galimą riziką ir ar tikrai vaistas bus naudingas patekęs į rinką. Tai kai yra atliekami jau visi šie etapai, tuomet yra teikiamos paraiškos arba Amerikoje, Amerikos vaistų federacijai arba Europos vaistų agentūrai, pateikiami visi duomenys, visos bylos ir tuomet šios agentūros turi patvirtinti, ar tikrai vaistas yra saugus. Tai čia labai svarbu yra atsižvelgti šitą situaciją. Jeigu agentūros šios patvirtina, tai vaistas tikrai yra saugus ir tikrai tinkamas vartoti. Reikėtų neapsigauti, neieškoti vaistų kitose rinkose, kur nėra patvirtinta. Čia tikrai turėjom prieš porą metų šitą atvejį, kai žmonės remiasi YouTube vaizdo įrašais, galvoja, kad profesoriai patikimi žmonės, jam bando įsiūlyti veiksmingą vaistą ir dažnai apsigaudavo. Yra tokių tikrai pavyzdžių, kur žmonės pirkdavo, tarkim, vaistus Rusijoje, o tarkim, Korėjos gydytojai skelbė antraštėse, kad štai žmonės vartoja tą preparatą, atsiguria ligoninėje, skaudžiai nukenčia, vien dėl to, kad pasitikėjo neteisingai ištransliuoti informaciją, nepatikrino, ar vaistas tikrai yra saugus, ar tas žmogus, kuris jiems perdavė tą informaciją, ar jis tikrai turėjo tinkamas kompetencijas, tikrai suprato veikimo mechanizmus, tai tikrai reikia būti atsargiem ir vartoti tuos vaistus, kurie yra patvirtinti. Tačiau vėlgi, kai vaistas patenka į rinką, tai padidėja ta žmonių grupė, kurie jį vartoja. Turim jau tada 6 milijardus galimų vartotojų, žmonių gyventojų. Ir jeigu klinikiniai tyrimai buvo su 100 000 žmonių ir tarkim šalutinis poveikis galėjo pasireikšti tik vienam 100 000 žmonių, tai buvo labai retas šalutinis poveikis, tai tiesiog galėjo jo neužfiksuoti. Tai kai pradeda vartoti visas pasaulis, tai keletą metų vis tiek yra stebimi vartotojų atsiliepimai, kaip žmonės vartoja, ar tikrai nepasireiškia šalutinių poveikių. Tai buvo toks žymus atvejus gana seniai Merko kompanijos, kai buvo paleistas į rinką artritui gydyti skirtas vaistas, vartojo 80 milijonų žmonių, pajamos buvo virš 2,5 milijardo dolerių. Tačiau paleidus į rinką paaiškėjo, kad padidėjo rizika gauti širdies smūgį ir buvo, aišku, kompanijai labai didelis sprendimas, ar vis dar gauti tas didžiulės pajamas, ar vis tik tai nutraukti vaisto gamybą ir stabdyti tam, kad išgelbėti tuos, kuriem galbūt gali atsirasti širdies smūgis. Ir buvo priimtas tas sprendimas, kad vaistą reikia šalinti iš rinkos tam, kad apsaugoti žmonės. Tai tokių variantų būna, bet aišku, jie yra labai reti. Ir vėlgi, tie vaistai kuriami žmonėms, kai lygos yra populiarios, tai yra didelis vartojimas. Ir didelė bėda atsiranda, kai yra retosios lygos, kai tų vartotojų yra labai labai mažai. Tai čia ir atsiranda įvairūs fondai, kurie remia tą vaistų kūrimą tam, kad išgelbėti didžiąją dalį žmonių. Ir tas procesas yra labai ilgas, labai brangus ir turime tam žiną klausimą, o kodėl vaistai brangus, tai jie brangus todėl, kad kūrėm, tarkim, 100 000 molekulių, o į rinką paleidom tik vieną molekulę, tačiau tos vienos molekulės kaina turi padengti visus kaštus to 100 000 sukurtų molekulių. Tai čia ir slypia tas atsakymas, kodėl vaistai yra tokie brangus.
Tai šiaip apie Lietuvą norėčiau dar šiek tiek paklausti. Vat jūs minėjot, kad prie klinikinius tyrimus, vat jeigu vykdyti su gyvūnais, kažkokiais kitais nei pelės, tai būtų ganėtinai sudėtinga ir reikia ieškoti tų investuotojų užsienyje. O kaip jums atrodo dėl pačių klinikinių tyrimų fazės, ar ją būtų realu įgyvendinti Lietuvoje? Taip, yra kompanijų, kurios tas klinikinius tyrimus vykdo, bet vėlgi atsiranda toks etinis klausimas, ar žmonės turėtų gauti darbo užmokestį už tai, kad jie rizikuoja savo sveikata ir vartoja vaistus, ar vis tik tai jie turėtų tai daryti savanoriškais tikslais vardan mokslo. Galbūt tūkstantis žmonių pasiaukoja ir dalyvavę klinikiniuose tyrimuose gali milijonus išgelbėti. Tai tos tyrimus galima atlikti klinikinius, yra kompanijų tai darančių, tačiau vėlgi yra daugybė niuansų, kaip tai atlikti. Tai tuomet kitas klausimas būtų, ar Lietuvoje yra tada, ar mes turim kažkokių grynai Lietuvoje sukurtų vaistų? Tai tas vaistų kūrimas toks yra ilgas, sudėtingas procesas ir yra bendradarbiaujančios grupės. Tai yra Lietuvoje biotechnologijų kompanijų, kurios parduoda vaistus. Galbūt tai nėra visiškai naujos sukurtos molekulės. Šiuo atveju kalbu apie biologinės molekulės. Tarkim, jos buvo žinomos anksčiau, bet įmonė sugalvojo geresnę formuluotę arba šiek tiek padidinti veiksmingumą. Tai yra tokių įmonių arba yra įmonių, kurios, tarkim, prisideda prie vakcinų komponentų kūrimo. Kitas dalykas yra, ar yra visiškai naujos aktyvios medžiagos, ar yra naujos formuluotės. Tai Lietuvoje daug tyrimų atliekama, kaip tarkim formuluotę pagerinti. Tarkim, tabletės gėrimas, tai daug kam yra jau pabodęs ir žmonės dažnai to nenori. Tai tarkim, galim sugalvoti purškiamas vaistus tam, kad purkštųsi. Arba nauja formuluotė yra mėgstama pacientų, galim sakyti, ar savanorių guminukai, tarkim, kad įterptume veikliasis medžiagas į guminukus, kad ir suaugusiems, ir vaikams būtų tas būdas geresnis. Arba, tarkim, saldų sirupą padaryti tam, kad vaikai norėtų vartoti. Tai kiek domėjausi, manau, kad vien lietuvių, ko gero, nėra sukurtų visiškai naujų aktyvių medžiagų, bet tikrai labai daug tyrimų daroma tam, kad esančius vaistus pagerinti jų pateikimą, kad jie skaniau, gražiau, maloniau atrodytų, rečiau gerimi būtų. Tai tokie daromi dalykai. Jūs, kadangi kuriate vaistus būtent vėžio gydymui, tai kaip jūs įsivaizduojate, kokiu pavidalu jie bus pateikiami žmonėms, kaip jie atrodys? Nes dabar mes aišku žinome, kad vienas pagrindinių vėžio gydymo metodų vaistais tai būtent yra chemoterapija, bet atsiranda vis naujos terapijos, kai vaistas yra supakuojamas į, tarkim, į lipidines pusleles ir yra nunešama tiesiai į tą vietą, į tą audinį, kur vystosi vėžys, kad nebūtų pažeidžiami ir kiti audiniai, kaip vyksta dažnai chemoterapijos atveju. Tai kaip jūs įsivaizduojate, ar jūsų vaistas bus vat, naudojamas labiau chemoterapijai, ar kaip aš minėjau, tam lokalizuotam jau gydymui, ar jis bus pateikiamas dar kažkokiu kitu pavidalu? Tai aišku, medicina juda į personalizuotą mediciną, to ir norime, kad galėtume vaistą pritaikyti konkrečiai žmogui. Bet kas liečia vėžį, tai vienas gali būti pritaikomas vaistų terapijai, kad vaistas yra geriamas, kaip dažnai įsivaizduojam, bet kitas labai svarbus pritaikomas yra diagnostikai. Ir irgi, kur mes savo šituos sukurtus slopiklius, vaistus kandidatus panaudojame, tai vėžio diagnostikai, kad vienas iš gydymo būdų yra, kad yra atliekamos operacijos ir auglys yra pjaunamas operacijos metu tam, kad pašalinti vėžines ląsteles. Tačiau problema tai, kad operacijos metu sunku atskirti, kur yra vėžines ląstelės, o kur yra žmogaus sveikos ląstelės. Ir siekiama, kad tų vėžinių ląstelių neliktų, kad vėžys neatsinaujintų, dėl to dažnai yra pašalinama, tarkim, 2 centimetrai aplink auglį tam, kad tarsi taip, daugiau užgriebiama, kad tikrai pašalinti vėžines ląsteles. Ir kai žmogus praranda daug audinio, jam yra sunku atsigauti, gali būti, tarkim, iš nugaros imamas audinys tam, kad perkelti į krūtį, jeigu krūtyje yra pašalinamas auglys.
Tai labai svarbu mums yra mokėti atskirti, žinoti, kur vėžinės, o kur sveikos ląstelės, tai kur mūsų sukurti vaistiniai junginiai pritaikomi, tai būtent vėžio vaizdinimui. Tai galime, tarkim, prie šito sukurto cheminio junginio prijungti šviečiančią žymę, kuri tam tikrose sąlygos išviečia. Tai va čia yra ta ateitis. Ir dabar jau daromi ir padaryti priešklinikiniai tyrimai, kad kai vyksta operacija, kad chirurgas operacijos metu galėtų atskirti, kur yra sveikos, o kur vėžinės ląstelės. Tai jeigu mes atnešam šviečiančią žymę, kuri būtent atsiranda vėžinėse ląstelėse, tai chirurgas operacijos metu ir galėtų matyti, kad šviečia vėžinė ląstelė, o sveika ląstelė nešviečia. Ir būtent taip labai atrankiai selektyviai pašalinti būtent tik vėžinės ląsteles, tam, kad pašalint mažiau audinio ir tam, kad pacientas lengviau atsigautų, lengviau pasveiktų. Tai čia, manau, yra ta labai, labai svarbi sritis ir diagnostikos, kur galima pritaikyti kandidatinės molekulės. Tai iš esmės, kaip aš suprantu, kad tada du taikymai yra ir tas, ir tas terapinis taikymas ir diagnostinis. Taip. Mhm. Gerai, o man dar šiaip įdomu, labai daug tobulėja įvairios terapijos, kaip mes galime gydyti tą vėžį ir tame tarpe vat, dėl ląstelių terapija, kuri vis populiaresnė tampa. Kaip Jūs manote, ar vat, ateityje vis dėlto tas gydymas vėžio gydymas vaistais turės savo nišą vėžio gydymų sferoje? Taip, tai aišku, dabar sparčiai populiarėja imunoterapija, kad galime skatinti imuninį atsaką, paveikti žmogaus organizmą taip, kad jis pats kovotų su vėžinėmis ląstelėmis, nes dažnai dabar negali atskirti imuninė sistema, ar yra sveika, ar vėžinė ląstelė ir nekovoja, tai yra ieškoma būdų, kaip skatinti tą imuninį atsaką ir gali būti, aišku, molekulės biologinės, tai vadintume, kad tai irgi yra vaistai. Tai taip, tai yra tikrai ateities medicina ir galim sukurti tas molekulės ir labai specifiškas ir labai atrankės, kad tikrai būtų nauda pacientui. Kita vertus vėlgi atsiranda įvairūs praktiniai dalykai, kad jas yra sunkiau pagaminti dideliais kiekiais, jeigu tarkim lyginam su cheminėm medžiagom, taip pat sukurti formuluotę, jeigu taikom imunoterapiją, tai dažnai pacientui tenka atvykti į gydymo įstaigą, tam, kad gauti savo dozę, galbūt jam reikia suleisti tuos biologinius vaistus į veną ir pačiai tekia yra lankytis Kauno klinikose, tose chemoterapijos skyriuose, su artimaisiais ir tikrai labai slogus ir liūdnas įspūdis yra ten pabūti ir tikrai to daryti nesinori. Tikrai daug laiko ligonėse praleidžia pacientai vėžių sergantis ir nelabai nori to turbūt ir matyti, ir grįžti, ir būti. Tai cheminiai vaistai turi tą didelį privalumą, kad gali būti naudojami kaip tabletės, kaip žvakutės, kaip įvairūs sirupai, guminukai, kas yra patraukliau. Tai tos technologijos tobulėja, vaistus galim sukurti, bet yra ir dar daugybė praktinių iššūkių, kaip tos vaistus pateikti pacientui, kad abi pusės būtų patenkintos. Aišku, svarbiausia yra veiksmingumas, bet yra ir kitų faktorių. Jūs paminėjote, kad ligoninės vietose, kur yra žmonėms taikomas gydymas, chemoterapija, tai yra labai slogi nuotaika, tai aš iš tiesų pritariu ir jau pradedu laukti ir tikiu, kad ir klausytojai paklausė šio pokalbio ar žiūrovai, taip pat jau pradės laukti būtent jūsų kuriamo vaisto, tai aš tikiu, kad jūs jau peržengėt į antrąją pusę, būtent pirmojo vaisto kūrimo etapo, bet vis tiek tai yra tik pirmasis vis dėlto etapas, tai ką jūs galite prognozuoti, kiek ilgai mums dar reikės laukti jūsų vaistų. Tai kuriam tai iš tikrųjų seniai jau daugiau kaip 10 metų mūsų laboratorija egzistuoja, tai yra biotermodinamikos ir vaistų tyrimų skyrius, kurio vadovas profesorius Daumantas Matulis, tai jau daugiau kaip 10 metų dirbom, tai tam, kad judėtume toliau, tai yra svarbios investicijos, svarbus yra specialistai, svarbus yra kompetencijos tam, kad ir universitetuose būtų ruošiami reikiami specialistai, tam, kad būtų galima lėšų pritraukti, tam, kad būtų tinkamas finansavimas, tie tolimesni etapai yra sudėtingi, kad noro entuziazmo dirbti yra daug, bet reikalinga ir
pagalba į šoną, tiek kompetencijų prasme, tiek finansų prasme, tai judame į priekį, bet ko gero reikės palaukti arba surasim entuziastų, kurie tikrai norės investuoti į tos vaistus. Tai aišku, čia toks visuomenės klausimas yra svarbus, o kada bus, norim čia ir dabar, bet reikalingos tikrai didelės mokslininkų grupės, daugybė tyriamųjų ir daugybė savanorių, kurie norėtų testuoti tos vaistus, tikrinti, ar tikrai jie yra veiksmingi. Tai manau, kad dar teks palaukti, tačiau yra vilties, kad sulauksime. Supratau, tai va, mes šiek tiek ir padarykim reklamą, gal kažkas klausys ir pagalvos, o žiauri gera niša ir gal vertėtų investuoti. O šiaip aš dar pačiai pabaigai noriu tokį klausimą užduoti. Vat jūs minėjot ir kad jūsų vaistų reikia palaukti ir kad šiaip tas procesas labai ilgas, bet kaip taip gavosi, kad tuomet vakcinų nuo būtent koronaviruso pandemijos metu mes ganėtinai greitai sulaukėm ir tas vat... Šitas tas greitas jų ateimas į rinką buvo toks ganėtinai nemažas stabdis, kuris vertė žmonės abejoti, ar tikrai verta skiepytis, o galbūt tos vakcinos jų kūrimo procese buvo pralisti tam tikri etapai ir dėl to jos yra nesaugios. Tai kaip taip gaunas, kad vat, kai kurie vaistai yra kuriami 15 metų, kai kurie yra išleidžiami į rinką žymiai greičiau? Tai, ko gero, svarbiausias dalykas, kodėl tos vakcinos taip greitai atsirado, arba cheminiai vaistai COVID simptomam palengvinti, tai buvo sukauptos žinios. Tai COVID, tas virusas nėra visiškai naujas, turėjom protrūkį ir 2002 metais Azijoje, tiksliau Kinijoje, taip pat buvo ir MERS protrūkis, tai tie virusai yra tarpusavio labai giminingi ir labai panašus. Tai buvo mokslininkų grupės, kuriuos tos virusus tyrinėjo daugiau nei dešimtmetį ir jau turėjo sukaupę žinias, kaip jie elgėsi. Kita vertus ir vakcinos nėra naujas dalykas, jau turime vakcinas prieš kitus, prieš kitas ligas, tai tos technologijos jau buvo žinomos. Tos aišku, ir vakcinų tipai skiriasi, ar jos gamina antikūnius, ar tai yra mRNR technologijos pagalba. Tai vėlgi, technologija buvo nauja, bet jinai buvo tyrinėta jau daugiau nei dešimtmetį. Ir labai įdomi yra mokslininkės iš Pfizer'o kompanijos istorija, kad jei kaip mokslininkė iš tikrųjų sunki buvo ta karjera, jinai ir projektų daugybę negaudavo ir jos vis pareigose nepaaukštindavo, bet jinai vis tiek daugiau nei dešimtmetį nepasidavė, tyrė, mokėsi, darė ir galiausiai perėjo dirbti Pfizer kompaniją ir štai sukūrė vakciną, kuri gali padėti milijonams žmonių. Tai kodėl taip greit buvo padaryta, tai buvo vis tiek daugiau nei dešimtmečio žinios. Ir kad tie mokslininkai tyrinėjo, galbūt atrodė, o kam jiems reikia skirti finansavimą, taigi pandemija praėjo, niekad nebereikės, bet čia tas pavyzdys, kad moksliniai tyrimai reikalingi yra, nes niekada nežinai, kada prireikstų rezultatų, kokia bus situacija. Tai viena yra žinios, kita yra finansai ir kita yra žmonių suvienimas, kad buvo aktuali problema, tai galima buvo suvienyti ir pasaulio mokslininkus, buvo galima skirti neribotą finansavimą. Tai kai yra poreikis, yra žinios, tai tikrai tą tikslą galima įgyvendinti ir tikrai vakcinų kūrimas yra įveikiamas uždavinys. Tai, žodžiu, teikti, kad šitos vakcinos yra nepakankamai patikrintos ar nebūtinai šios, bet ir bet kokios kitos ar bet kokie kiti vaistiniai preparatai, jeigu jie buvo sukurti šiek tiek per trumpesnį laiką, nei vat, jūs minėjot 15-14 metų, tai kaip ir nereikėtų taip teikti, neturėtume turėti tokio pagrindo. Tai nėra būtent tas laikas trumpinamas vakcinos ar kito vaisto kokybės pagrindu. Taip, tikrai negalim to teikti. Tikrai, jeigu jos yra patvirtintos, kad jos yra saugios, tai jos ir yra saugios. Dažnai yra, aišku, išryškinami labai reti atvejai, kažkoks labai retas šalutinės poveikius. Tai šiuo atveju reiktų vėlgi į mokslą atsižvelgti ir šiek tiek paskaičiuoti tikimybių teoriją. Jeigu yra rizika, kad pakenks vienas iš milijardo, o tikimybė, kad labai padės, yra milžiniška, nusveria. Tai tikrai reikia į tai atsižvelgti ir skiepytis ir saugoti ir save ir kitus. Ir kaip mes su kolegom diskutavom, tai visada, tarkim, galim rinktis, ar mes einam šaligatviu, ar mes einam gatve.
mes galim vaikščioti gatve ir džiaugtis, kad mūsų niekada nepartrenkė automobilis, bet yra didesnė rizika, kad partrenks, jeigu eisi gatve, o ne eisi šaly gatve. Tai čia tas skiepimas jis ir yra, vaikščiojimo šaly gatve, tam, kad padidinti tikimybę, kad liksi sveikas. Mhm. Tai čia bandykime ir užbaigti mūsų šiandieninį pokalbį. Šiandien su daktare Joana Smirnoviene prisiminėme, kaip atrodo tas kelias, kurį kiekvienas vaistinis preparatas praeina iki tol, kol pasiekia vartotojai ir kokiais vaistais ateityje gydysime onkologinės ligas. Su jumis, kaip visada, buvau aš, mokslos ribo žurnalistė Elizabet Baržanskytė. Iki kitų kartų. Thank you.